aš esu Evelina, interjero LT kūrėja ir interjero dizainerė ir grįžtu po ilgos pertraukos, po 9 mėnesių prie KDE rubrikėlės jau 5 serijos. Jeigu jūs norite sudalyvauti šioje rubrikėlėje, man rašykite elektroninį laišką pavadinimu KDE, paštu info@einterjeras.lt, prisekite keletą kažkokio kambario nuotraukų iš kelių kampų ir be jokių komentarų tiesiog man atsiųskite tas nuotraukas. Šį kartą panagrinėsiu vienos sekėjos man atsiųstą svetainės kambarį, papasakosiu, kągi aš ten daryčiau. Tai žiūriu. Na tai va, kaip matome, yra neutrali ganėtinai svetainė, sujungta su virtuve ir prisiderinta prie šių metų Pantone spalvų tendencijų, pilkas sofa ir geltonas pagalvėlės, bet kas man pirmiausia akis krenta, tai yra užuolaidos ir jų juodas karnizas. Tai man norėtųsi arba dėti lubinį bėgelį ir tas užuolaidas daryti iki pat lubų, kad to juodo nesimatytų karnizo, arba tas karnizas tegu būna nuo baltas. Nes kažkaip tokia linija juoda, nežinau, man labai akis krenta. Ir aš čia visai bandžiau žiūrėti, ar čia yra skirtingos užuolaidos, ale dieninės ir naktinės, tik abi dvi baltos, ar kaip čia. Tai man norėtųsi, kad naktinės, jeigu atskirai dėti, būtų tamsesnės. Tai vat, tarkim, jų spalva galėtų būti kažkas panašaus kaip sofas, tai galbūt arba va kaip šito pledo, tamsesnio, tikrai nereikia, kad užuolaidos būtų lygiai tokios pačios spalvos kaip sofa, nes gana nuobodžiai atrodys. Arba gali turėti kažkokio tai rudo atspalvio, negrina pilka. Tai šitas jau sutvarkytų vaizdelį. Čia viskas yra gerai, nu man va šitas pufikas irgi akis krenta, norėtųsi tokio normalaus kavos staliuko arba apvalaus, jeigu norite, arba stačiakampio, kvadratinio, nesvarbu, bet kad būtų toks normalus kavos staliukas, ant kurio galima pasidėti kažką ir nenugrius, nes šitas toks ganėtinai minkštas atrodo. Tada dar čia tokia smulkmena, bet man asmeniškai norėtųsi arba visus tas dėžutes, diktadėžės iš lentynos perkelti į apačią, arba kad visa lentyna būtų su tik tais diktadėžėm be jokių atvirų vietų, nes, pavyzdžiui, kas būna apačioj atvirose lentynose, tai dažniausiai daugiausia čia visko prisineša, dulkių, plaukų ir panašiai, tai na, bent jau apkeisti vietomis galima šitas daiktadėžės ir atviras lentynas daryti aukščiau, arba galima, kaip sakau, visas uždengti, nes atviras prižiūrėti ir kad jos gražiai atrodytų, būtų neapkrautas, yra ganėtinai sudėtinga. Ir man norėtųsi galbūt šiek tiek neutralesnių tų daiktadėžių, nes dabar tokios, tokios vaikiškos, sakyčiau, atrodo. Tikriausiai ten vaiko gal žaislai laikom, aš nežinau, aš taip sprendžiu iš to, ką matau apačioj. Bet čia tikrai yra labai maža smulkmena. Na, aišku, dar tą paveikslą norėtųsi panaikinti už televizoriaus, gal į kažkokį kitą kambarį perkelti, arba gal jį galima va čia vat pakabinti. Nežinau, čia irgi visai tinkama vieta su virtuve, su šita vazona viskas gerai, su šita norėtųsi, kad šita spintelė būtų lygi su kitomis, bet čia jau tikrai dabar nieko nebepakeisi. Šitoj vietoj norėtųsi mažesnio šiukšlinėlio, tai arba aš tos lentynos visai atsisakyčiau ir, pavyzdžiui, šitą svyrantį augalą tiesiog pastatyčiau ant šaldytuvo, kad čia taip gražiai viskas būtų žalia ir nusvirę. Na, arba kažkaip tiesiog apmažinti daiktų skaičių, bet čia irgi nėra labai jau ypatingai didelė problema. Ir nežinau, ar dar yra virtuvėje apšvietimo be va šito šviestuvo. Aš liktai čia įmatau, yra įmontuojama šviestuvas, gal ir dar kažkur yra. Tai jeigu yra ir čia toks daugiau valgomojo apšvietimas negu bendras virtuvės zonas, tai norėtųsi tada jau, kad būtų virš stalo tas šviestuvas. Bet jeigu nėra,
daugiau virtuvės zonoje bendro apšvietimo, tai tada galite taip tiesiog ir palikti. Na ir viskas, nežinau, dar dėl jaukumo, jeigu dar yra vietos, jeigu čia galima, pavyzdžiui, tą sofą pastumti šiek tiek iš tą pusę, dar čia labai gražiai ir koks nors toršeriukas žiūrėtųsi, va. Dėl jaukumo, jeigu ten, aišku, rozečių yra. Nu, šiaip tai viskas daugiau tvarkoj, nežinau, galima, aišku, būtų prie šaldytuvo kabintis, kad galbūt geriau būtų baltas, bet kadangi ir čia jau yra tokia juoda technika, ir čia juoda technika, ir šiaip čia yra juodų akcentų ir švestuvuose, ir rankenėlėse, tai aš labai, ir vazonuose aš labai didelės problemos nematau. Tai tiek pastebėjimo apie šį kambarį, tikiuosi kažkiek padėjau, bet manau, kad labiausiai dabar reikėtų sutvarkyti užuolaidas ir kavos staliuką. Tai jeigu jūs turite kažkokių kitokių pastebėjimų, ką galima buvo patobulinti, rašykite, manau, sekėja tikrai pasižiūrės ir pasiskaitys. Na, jeigu jums patiko ši rubrika, kviečiu spausti laiką ir prenumeruoti mano kanalą, jeigu dar to nedarote.